Turiu tokį man brangę knygą. Ir iš šiandienos paskaitysiu jums Elekšė Juzapą eilėraštį. Žeima. Šerkšna pasaka ant medžių, žydvai vorykštėm šakelis, balta rūbų pasiriedius, pusnė eglė brend bekelė, ausė šakas sidabrinis, paiva krūma į pats dungus. Šnekupelis nusiminis, rudens darbų nepabingis. Visi metė krištulinę, ledo ruožis vais prolongus, rudos ruojo atrakina, į tau ruoda tortus brongius. Vatos naiga antrobos tuoga, vata kelių tu galybė, dūma, širvama pavogiai, nešas į aukštybės. Šerkšna tėviškė pražyda, kad mergelis mono žonda, šerkšna pasako paklydom, numei kelią neapsuronda. Kumeda buvo mažiai piplioka, liobam dėdėlį laukti pirmąjį ledą. Netoli nuo mūsų buvo nemaža pelkė. Per vasarą analiupi išdžiūti. Vorudinį prilys. Eika pašals, lės kaip stėklus. Ana nebuvo gėlė, ką kartas pasitrupindavo į lūštį, vandens lyg bomba. Nu, kai jau tas lės šiek tiek sutvirties, liop subėgti susėdau vaka. Stasis, Juozė, Adis, Anti, Ješis, Stasiūnė, Baliūnė, Imylė. Na, išlikštinėjom lyg sutemėjom. Vieni turėjo po ledžingą, kiti dėvėso klumpės. Aš turėjau ledžingą. Iš seną vėdrą, kompą pritvirtintą prie lentelę į karteklį. Pasirišo po dešinę kojį ledžingą, po kairę karteklį. Ir eida iš vieno pelkas galą į kitą. Buvo toks bėdnas vaikelis Jozelė. Ans neturėjo nei batų, nei klumpių. Žekės, nuplyšusias, užkolne keurė, o pasibuvėti ant ledo didelį norėjo. Tad liuk pasireišti su aparoms lenktelius ir vis tiek gera buvo. Ji po tokių linksmybių vakarės imsimkuosi, čiaudėt, smarkliautės, mama tu jau atkaitins vandenį ir leips mėgti kuosi tų karštų vandenį. Prinosiai prispaus karštą lakatą, margaryčioms padalaitą leipžeičių ar betas, ir rytą metą, buvo nakties slogas nesnuoka. Važiuojant du žemaitę iš turgus namai, viens ešanuoka teik, ale jimkim į padainuokim. Gerą pritam anam antras, bet kažką netičioms pasukoja, ir ta tik šmaukšti ratų tekini. Koja, kojėlė rati, kas sukrioks ant skeik be galėdams su baisiausia nutesimo. Koje ratė, dainuodams pritar anam draugs. Alkirėtės anondeina, kalė du sveikus įseina. Kap tėvuva, kap nebuva, tiek nuo krėsla ons nugriova. Ons išlieta atsikėlė, spyrė į nuverstą gėlį. Pasitrynė šoną veiną į aptieną prito seinas. Aš ėmiau anuogailėti, gal tu rektom pagulėti, liek ar stvų kokių išgėrti, apakrot ar apsitvirti. Tiesa trėžė, teik riokimą, buvo biškia užsijėmimą. Na, pagal žemaitį būdą, gužotės dėl kožna. Duok škujėti, uns man saka, į nepainokis ont taką. Jie daluosi, kur nereaktum, bus kas ranko, tas į kakto. Vo, aš žinu tamsta, kuo daro suvalkėtis aukštaitis dukelis į žemaitis. Ką anėms parodo špygą, suvalkytis toks išlaikyts, ramų žmogas, išvydęs to špygą, moštais nepol, bet visos įsitempęs ištratin. Kvailas kaip čia batų aulos, aukštaitis jau nebeišlaika, ir tam kadras parodė špygą. Kert į ausį iš dešinės, dzūkelis baisi ger žmogus. Bet dar karštesnis už aukštaitį, kert iš dešinės, iš kairės, nuruoda špygas žemaitin, tas veizėja, veizėja, veizėja.
ištenėja. O tato